Delfi televizija kviečia penktadienio vakarą, o ir savaitgalį pradėti kartu su BCFL KL pirmininkų. Dvijos buvo grįsta žaidimu baudos aikštelėje. Marius Grigonis. Pratakoje iš viršaus Paulius Petrilevičius po Manigą saldainio. Tai yra pieno žvaigždė. Pastarasis jo net nematė. Jensas Manigą iš toli. Na va, pagaliau antru. Siekos pradės sekt. Va, tada bus bidu. Lukui Lekavičiu derinys puikiai. Lukas turėdamas ūgio deficitą naudojasi Gebėvičiaus. Geras perdavimas, pranašumas sukurtas. Puikiai sujudėjo kamuolys. Iš toli Hesas meta taikliai. Lukošiūno pirmas. Lekavičiaus, aišku, gali šiek tiek atsitraukti. Želionis visiškai laisvas. Ištampyta varžovų komandos gynyba. Na, pačia Lekavičius. Želionis dar kartą ryštasi, atsidaro galų gale Edgarą Želionį. Lokopas. Marius Grigonis norėjo atsirevanšuoti už prieš tai buvusi nesėkmė pieno žvaigždės. 3 prieš 2. Marius Grigonis be dėjimo, bet metimo kaina. Grigonis, Milaknis iš toli. Pataiko Milaknis besibaigiant atakos laikui. Švaros. Heini laisvas. Pataiko iš toli Stevenas Heini. Na va, Giedraičio sukurta proga. Pradėjimą padarė Garino, jo bandymas iš toli. Baigėsi sėkmingų metimų Garino ir Laknis, ką kalbėjome apie tritaškių pataikymą. Į pralaimėjimą verčia dar kartą permastyti visą sezono eigą. Frankė maitina kamuolį Edgarą Želionį. Šis Simi Lakniui rankas atiduotas kamuolys. 3 prieš 1. Rokas Jokubaitis. Neturėjo šansų jo pasivyti dabar. 93-63. Arba 4-0 šiame sezone Kauno Žalgiris įveikia Pasvalio pieno žvaigždės turnyro lentelėje, įsirašo 32 pergalę per 35, dabar jau...